Sveiki. Nu, pirmą pusę tokia gana slogi buvo, paskui antroji pusė pradėjom dominuoti iš gynybinės pusės, 11 taškų leidom trečią kėlinį, kur kažkiek tai pasidarė lengviau žaisti. Aišku, vėl mes turim priprasti prie Lietuvos krepšinio lygos krepšinio, kur ypač mažesnės komandos labai susispaus, mus privers daug atakuoti iš toli ir mes turim surasti balansą tarp gero metimo ir tarp dar geresnio metimo, nes jau čia matosi, kad ir taip galim jį gauti, bet aišku, labiausiai jaudina, kad Prienuose nedominavom iš gynybinės pusės ir šiandien pirmą kėlinį 40 praleistų taškų yra tikrai labai daug. Tiek gal. Treneri, kaip sekasi Pauliui Jankūnui po tos traumos įsilieti į žaidimą ir grįžti bent jau kažkiek tą sportą? Nu, dabar labai jau daug tų rungtynių, jam nėra lengva. Manau, kad jis tikrai vienas iš tų žaidėjų, kurie ateina su energija į kiekvienas rungtynės, nežinau, labai motivuotas yra, nes daug laiko praleido, nežinau, reikia laiko. Šį vakarą visi žaidėjai pelnė taškus, vienintelis Volkupas nebuvo pelnęs, ar gale dėl to ir buvo išleistas, kad irgi pasižymėtų? Ne, nemanau, kad rungtynės buvo labai aiškiai laimėtos. Reikėjo žaisti, ką galvojau, kad tuo metu bus geriausia laikyti aikšteliai. Tai dabar toks tempas, rungtynės kas dvi dienas. Kaip atrodo jūsų dabar kasdienis darbas, kaip jūs keičiasi lyginant su to, kas buvo prieš tai? Mažai to kasdieninio darbo, stengiamės irgi kažkokiais tais momentais vis dėlto ir neapkrauti jų ir kažkiek tai palaikyti formą. Svarbiausia, kad jie ateitų su tinkamu nusiteikimu į rungtynės ir atidirbtų tą formą, palaikytų rungtynėse, kas akivaizdu gana sunkiai sekasi pastarosiam dviem rungtynėm. Dar klausimas. Vakar naktį pasirodė pranešimą apie domėjimąsi jumis iš Memfio pusės. To dėmesio jau pernai buvo iš kitų NBA komandų, ar šiemet jaučiate jo dar daugiau, ar tai yra vienas pirmųjų? Yra skambučių daugiau, sakysim, dėmesio galbūt daugiau, jeigu pernai daugiau mažiau buvo tik tai Torontas, šiemet kažkiek tai galbūt susidomėjimų daugiau, bet vėl, sakau, tai yra kažkokie tai skambučiai, labai ankstyvos fazės, nelabai daug ką čia ir yra komentuoti. Truputėlį tegu atleidžia mum Kauno Žalgiris, bet mes esam truputėlį nelygiose sąlygose, paskutinės rungtynės mum poryt su dzūkais ir mum reikėjo kažkiek tai išlikti šviežiem, tai mes šiandien sustojom taip futbolo terminais kalbant autobusu. Tai aikštę pastatėm ir stovėjom maždaug ten čiutne 40 minučių. Iškimiksavom, aišku, nes nu, mums šiandien atvaryt su Žalgiriu atsimušti su tokiu fiziškumu ir po to poryt iškart žaisti vėl rungtynės, kurios mums svarbios, tai nu, būtų buvę labai sudėtinga. Tai va toj vietoj kažkaip tai gal nebuvo taip įdomu ir Šarui tenai, sakykime, nestovim aikštę ir nors kalipi, kad jinai nepasitvirtino, tarp kitko jinai nebuvo pati blogiausia, nebuvo pats blogiausias variantas. Aišku, šiandien, nu ką, iš tikro kalčiausias Virginijus Šeškus, jis pabudino tą žvėrį, tą drakoną mėgantį ir mes šiandien taip jau visai kitaip, net ir startavo visi 5 Eurolygos žaidėjai, matėsi, kad nejuokauja. Žalgiris išleido pagrindinę sudėtį ir tikrai nemažai žaidė. Tai reiškia, kad jie rimtai pažiūrėjo šitas rungtynės, galbūt ne taip kaip praeitose, netėjo į rungtynę, šiandien atėjo Žalgiris. Trumpai, tiek. Mikrofoną, tai... Niekas nieko nebuvo. Viskas? Ne. Paklausite, nu dar paklausite tada. Treneriai, šiandien jūs pats sakėt, kad leido tarsi daugiau erdvių Žalgiriui plačioje rungtynių pradžioje.
Tai toks buvo planas, aš supratau, atsitraukti nuo Žalgirio žaidėjų ir leisti jiems mesti iš vidutinių, iš tritaškių. Nu, mes šiek tiek taupiam savo energiją, aš kaip sakau, tai energijos nepritaupysi žaisdamas to individualioje gynyboje, tai buvo aikštės gynyboje ir antras momentas, jo, mes rizikavom, nu, kito tu varianto neturi, kažkur turi rizikuoti, žaisdamas su Žalgiriu. Tai natūralu, kad ir negali pasakyti, kad čia jie labai gerai pataikė, nors aišku, 8-3 nėra mažai, bet taip, mes rizikavom šitoje vietoje ir negali pykti, mes galiu pasakyti dar ir ketvirtam kelny, taip. Sąlyginai buvom liktai rungtynėse, dar galėjom kažką tai pabandyti iškrės, bet labai gaila, ten trys klaidos visiškai vaikiškose situacijose, ten Zacharovas kažkokį tai ten savo rusiškų stilium ten to pabandė kažką įveikčia. Arvidas galbūt prarado tą kamulį Čepo irgi, tai nu, labai gaila buvo šeši taškeliai ir galima buvo dar rimčiau, kaip sakom, pabandyti, bet nu, nepavyko. Eimantas Kersis prašė paklausti, tai negaliu, Sirgalius prašė buvo netenkinti. Sakė, ar prieš rungtynes skiriate dėmesio ne tik tai varžovo analizai, bet ir tam, ką paskui pasakysit, kokią sparnuotą frazę spaudos konferencijų? Ai, ne, aš juokaujuosi, ne, dirbtinai man nepatinka dirbtini dalykai gyvenime, niekada. Tikrai nesimokau tezių prieš ateidamas interviu duoti, jokių būdų, kvaila būtų. Tai tiek.